Sveiki visi atvykę į 11 pamoką. Tai, ką mes darėme prieitoje pamokoje, šiandien darysim iš kito galo. Taigi, prieita pamoka prieš jūsų akies, tik tais ištrintas jQuery kodas, na ir truputėlį dar dadėsime šio bei to į mūsų HTML. Pirmiausia, ką aš norėčiau įdėti, tai įdėti dar papildomas klases į čia ir į čia. Klasės pavadinkime, taip, šitais klasių pavadinimais, gerai, bet tiesiog human, gal angliškai, ne, nors viską lietuviškai rašom, tai rašykime gal lietuviškai, tai tebūnė ID žmonės yra, tebūnė būna žmonės ir klasė. Na, aš nesugalvoju tų klasių, nes kai tu kažką kurie, tai logiškas klasės gaunasi parašyti, bet kai tu mokai, tai klasės dažniausiai būna labai nelogiškas. Nežinau, kodėl taip yra. Na, ir Barborai dar norėčiau priskirti ID. Oi, atsiprašau. ID ir tebūnė ID. Taip ir vadinasi, Barbora iš mažosios raidės, tebūnė. Gerai, įsisaugau, pabandom pasileisti mūsų live serverį. Na, štai. Visa tai, kas buvo prieitoje pamokoje, ar ne? Na, išskyrus Petrą Raudoną, nes to nebėra mūsų jQuery'e. Ir dabar, ką aš norėčiau daryti, na, mes prie toj pamokoj taginom tėvą, tada jo vaikus, tada jo vaikų vaikus. Ar ne? Na, aš su šitos supiliu dirbu. Dabar šią pamoką aš norėčiau viską padaryti atvirkščiai. Aš norėčiau targinti anuką ir dasigauti iki senelio. Arba, kaip sakant, aš targysiu anukėlę ir, na, sakym, aš turiu starginęs anukėlę ir aš noriu sužinoti, kas jos mama, ar ne? Tai yra šitas variantas. Na, tą mes pabandykime dabar ir pasidaryti. Taigi, nuo ko pradėsime? Žinoma, mums reikia kintamojo, na, vėlgi tas pas ATS. Ir pabandykime užtaginti tą anukėlę. Anukėlės ID Barbora. Perots, ar ne? Gerai, jeigu aš padarysiu štai taip ir štai taip, bus daug geriau. Ok, čia kaip ir viskas aišku, mes užtaginom mūsų barborikę ir man reikia sužinoti, kas jos yra tėvas, ar ne? Tam mes naudosime vėlgi naują funkciją, kurį vadinasi parent. Nu, taip ir vadinasi tėvas. Parent. Bam. Jeigu aš išsaugau, pasižiūriu, ką gaunu, nieko aš negaunu. Nes, na, aš viskai saugau į ATS, bet ATS neišvežiu į konsolę, ar ne? Taigi konsolė log ATS, na ir dabar mes turėtume matyti, kas yra Barboros tėvas. Barboros tėvas yra moteriški vardai. Ok, ir mes galime pažiūrėti į moteriškų vardų visus vaikus. Labai paprasta, labai simple. Ok, bet ties to mes nesustosime. Suskursiu dar vieną kintamai. Vėlgi užsitarginsiu savo barborikę. Ir dabar įrašysiu tą patį. Parent, bam. Iš esmės, aš turėčiau gauti lygiai tą patį, ne? Na, ta prasme, niekas nepasikeis. Aišku, aš vėl kažkur klaidą padariau. Štai čia. Įsaugom ir aš gaunu tą patį, ne? Tą patį tėvą su tais pačiais vaikais. Bet, jeigu aš prie parent pridėsiu vieną raidelę S, tai reiškia parents, tokiu principu aš gausiu šitos barburytės ne tik tėvą, ne tik senelį, bet ir prosenį, ir proprosenį, ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Pabandykime įsisaugoti ir pasižiūrėti, ką mes gaunam. Taigi, tėvas yra moteriški vardai, senelis yra žmonės, prosenelis yra body, ir proprosenelis yra HTML. Tai reiškia, šitokiu principu mes gaunam kelią būtent nuo to vaiko aukštyn, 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 aukštyn į visą giminę. Na, sakykime, čia yra tėvas, čia yra giminė. Na, galim taip pavadinti, ne? Štai tokiu principu mes galim keliauti viršų. Ir sakykime, jeigu aš panaudosiu šitą parent, aš gausiu šį čia, ne? Tada aš galėčiau panaudoti, ką mes mokėmės prie toje pamokoje, preview, pavyzdžiui, ne? Previews.
Tokiu atveju aš atsidurčiau štai čia, tada aš galėčiau panaudoti children, tada aš gaučiausi čia, na ir su next, previous, vėlgi, last, first, aš galėčiau nusitarginti kažkokį kitą vaiką. Tokiu principu reiškia, aš išlipčiau iš šitos dėžutės, perėčiau į šitą dėžutę ir kažką užtaginčiau šitoje dėžutėje. Simple? Simple. Na, yra dar vienas dalykėlis, kuris vadinasi arčiausias, closest, ne? Net nežinau, closest čia kaip uždarytas skamba. Closest, galbūt sakyčiau. Taigi, closest yra skirtas tam, na, jis realiai atlieka tą patį kaip šitas dalykas, tik tais, jeigu yra kažko įsimaišusio, na, sakykime, kai mūsų kodas netvarkingas, yra papildomų konteinerių įsimaišyti ar panašiai, kad su parentu, jeigu mes biškį galim pasimesti, tai su closest mes to nepadarysim. Na, šiuo atveju, jeigu aš jums parodysiu pavyzdį, tai bus tiesiog viskas tas pas, ką mes matome štai čia. Na, bet galiu parodyti bent jau, kaip tai rašosi. Barbora. Closest, ar ne? Tokiu principu mes būtent surasim tai, ko mums reikia. Bet prie closest man reikėtų įsirašyti mūsų naują klasę. Tai yra žmonės, ar ne? Ne, closest, tai reiškia, mes iškosim arčiausiai, kas turi būtent šitą klasę. Štai čia mes įsirašom closest ir tokiu principu mes gausime tai, ko mes ieškome. Na ir galime pasižiūrėti, kaip tai atrodys. Ir mes turime būtent tą patį, ką mes turėjome čia. Tik jeigu ten, sakykime, HTML kode būtų įsivėlusių papildomų dingų, kažkokių nesamoningų arba samoningų, bet ta, kad nesusipainėti patiems, vietoj parent mes naudosim closest, mums rodysim jo klasę. Na, šitų tėvų. Ir mes gausime tai, ko mes norime, ne, šiuo atveju savo tėvą. Štai tiek šiandienai, ačiū, kad žiūrėjote. Na ir iš domo mes jau išlipsime ir nuo kitos pamokos pradėsime mokintis kažką naujo. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki.